Šiandien aš norėčiau pašnekėti šiek tiek apie pilvo raumenis. Arba tai vadinama visų populiariai presą. Labai daugelis greičiausiai darote va tokį variantą preso. Tai aš norėčiau jūs paprašyti, nedarykite šitos nesąmonės, todėl kad jūs netreniruojate savo pilvo visiškai. Jūs treniruojate klubų lenkiamuosius. Jūsų presas visiškai nedirba. Nesvarbu, kad jums atrodo lyg tai užkačialinot, skauda. Tiesa yra tokia, kad jūs darote klubų lenkiamųjų treniravimą. Jeigu jūs norite stiprinti savo korpusą, darykite mirusio vabalo variaciją. Kaip šitam video. Geriausias variantas, jeigu jūs naudosite kamuoliuką. Iš visų jėgų spausite kamuoliuką rankomis, tiek pat keliais. Leisite vieną rankutę ir priešingą kojytę. Šio pratimo esmė, kad jūs visą laiką, kai tik tai leidžiate vieną ranką ir vieną koją, spaustumėt nugarą prie žemės. Tai smarkiai, kad nebūtų jokio tarpo. Jeigu jums patiko šis video, spaudžiame like ir share. Jeigu vienas iš jūsų draugų daro pratimą skirtą klubo lenkiamiesiems, o ne pilvo presui, parodykite šitą video. Iki greito.